Есть sveikata. Turim. Labai daug čia keiktis nereikėjo. Dabar reikia pasiimti tą laužą ir persirinkti visokius ventiliacijos grotelės, ten ir tokie plastikai. Tai toks vaizdas. Nieko čia per daug nesimato. Laidų nėra daug, visai paprasta ta panelė. Kaip ir didelių problemų nėra. Tai tikriausiai, kad čia labai greitai ir kitą sumontuosim. Šitie visai norėčiau, kad juos dėtumėm į Volvo, bet gaila ne. Viskas, panelė yra. Nematai jokių čia atuktuvų. Va. Yra panelė. Nežinau. Yra šitie jau juodi grotelės. Tik tai va šito vieno nerandu ir nežinau, ar aš jį nupirkęs buvau ar ne. Dabar šitą reikia dėt, bet čia šitas prie felo, kai buvo, tai dar toks šūdas čia stovi, čia yra dujų jungimas, tai reikia kirp nafik ir ten perdaryti. Tai žodžiu, sėdynę sudėti ir dar šiandien noriu lubus nuimti. Toliau, gytis. Ten bairis, bet čia yra paskutinis, o Onyxo komplekt. Man nesvarbu, aš tiek pinigų greitai dėt, tikrai ne... Dėt, sakau, jeigu kažkas tai nori. Nes daugiau viskas, aš apšėgavau. Jei kažkas nori, rašykit. Rašykit paskutinis komplektas. Nes taip ten gavau netyčia, kad nori. Gerai, mažiau reklamus. Kas čia laidai pravesti, tvarkingai, gražiai, per fiškės daroma su pinais. Net aš tingiu taip kartais knistis. Domas. Sudaužė, dabar tvarko. Laisvalaikio praleidimas. Tai nusipirko teliką. Kiek sakyt, vatsokas? Nu, LG. Ultra HD. Radiatorių jau aušinimo sistemos užsimetė ant sumuštinio. Tai va dabar reikia tikėtis, kad... Normaliai jūs atrodo. Jau blogai. Bet nedaug. Nu va, žiūrėk, čia jau varžtai sueina. O čia va. Prasilenkė šitą, reikia vieptavo sustumti. Tai aš dėl to ir sakiau, kad naujo reikia. Nu, kito. Nes, va. Ir stipriai prasilenkė. Pasigauti jaučiu ir patemtai iš apačios. Tau reikia juos stipriai dabar atlupt atgal jo. Ir tada kas? Lempas nusipirko irgi. Nu, tai šiandien, kaip ir sakėm, tikriausiai važiuos. Turėtų tai būti. Jei nespės, tai čia nieko tokio. Tai va, tokie dalykai yra blogi, kad pasižeidžia kėbulus truputį. Čia aišku, nesminis dalykas, jisai susitvarkys, bet geriau, kad to nebūtų. Tai dabar buvo minčių seną teliką lankstyti, bet tai čia nesąmonė, nieko nepagaudom, paskui lempos nesisdeda, kapotas, nu karočia. Taip tu žinok, nepatrauksi, arba reikės kalt, arba reikia su diržu traukti. Pavyzdžiui, va čia va diržą pasisikabinti ir čia prie vartų ir su... trišiotkė. Reikia pasistumti, gal kad sunkiai žiūrėti tą. Galima pasistumti jo ir tada tu atitemsi tą galą. Tai va, o toliau... Ai, mūsų projektas, kaip sakiau, atvažiavo. Tai čia yra mūsų daryta audio sistema šitam kedį. Micro Precision viduriukai, Micro Precision... Realiai visa trijuostė Micro Precision. Ir dabar dėsis, čia užrakintas jisai, bet dėsis žema dažniai, kaip jeigu kažkas matė, seniau darim karavelį į šonę integruotą, tai kedis irgi taip nori, nes iš pradžių sakė, kad ai, tegul bus dėžė, aš ją išsiimsiu, kai reikės, bet dabar jau supranta žmogus, kad tai yra nepatogu ir vargas. Tai viskas, einu padėti stumt, nes tuoj nugara. Išsitaškys draugelis. Gerai, užteks. O tu nenori sustabdyti? Čia yra, kaip sako Gytis, meninis lyginimas. Jėginis lyginimas. Nu, dabar jau jėginis lyginimas, tai va. Nėra idealiai, bet varžtai įsisuks. Matai, jį reikia traukti čia jau dabar. O kaip toj pusė? Nu, perstatyti mašiną reiktų. Čia tai žvis ledas. Viskas, kaip nieko nebūtų. Nu, dar trūksta dalykų, bet... O tai šitą turi?
Šitas gerai viskas su juo. Jis toks, žinok, ir. Nu, nebent. Nes ašgi žiūrėjau mantūną Volvo. Jisai toks yra išplotas. Nu, man tai koks progresas. Geras. Geras progresas. Tai geras. Daug padarėm kažką. Padarėm. Aišku, čia pagrindą man tas padarė. Čia kitokią dar užklijavo minkštesnė 4 mm izoliacija, nes bandysiu vis tik spino pasikeis, nes neveikia. Bet jau buvom paleidę nuo to pačio MP12 Max, tai aišku, tokiam garsiakalbiui vatų trūksta, norėtųsi gerokai daugiau. Bet čia ateity, dabar kol kas groja, Micro Precision midai dabar paleisti nuo to pačio MP12 Max, bet AB kanalų. Tai va pasiklausysiu, koks skirtumas yra po D klasės, įdomu visai. Tos durys irgi jau į pabaigą. Mantas baigia suklijuoti viską. Čia bardakas, kaip visada visur. Ir rytoj bandysim midus sudėti duris. Čia tokia matematika didžiulė, nes klausimas, ar va čia va tilps. Jeigu netilps, lyg ir turim vietos kaip išpjaustyt. Ne, aišku, nenorėčiau šito daryti, bet labai noriu tokį principą išbandyti, kad 8 coliai ir 5 coliai pro midai. Tai bet kokiu atveju padarysim. Toliau, koks toliau nieko. Toliau va, sportuoja kiekvieną dieną ir sako, kad nugarą skauda. Ką daryt? Va, va, va. Tai va, tipo dabar padarėm šitų 4 garsiakalbių. Tai mėlynas dabar ryškus yra 8F200. Dabar taip šitas. Nu tai jo mažiausias X-Maxas ir aišku mažiausiai galios jisai. 300. 300 šičia. Geriau. Tada 8RS'as daugiausiai X-Maxo turi. Nu, tai čia ant tam hercų, tai tipo kaip ir normaliai. Tai čia yra ne dažninė, čia yra dabar eiga. Dabar yra bendra dažninė lygi, nu ir beveik visi vienodai, žiūrėk, per 2-4 dB skiriasi. Bet į apačią geriausiai lenda. Tai turėtų tas lyst, taip, nes jo ir difuzorius yra sunkiausias ir FS'as žemiausias. Jo, jisai. Ir QTS'as mažiausias. O šiaip, vat, šustriausias, tai aišku, BNC yra. O dar padaryk 30 kokius litrų. Didinam. Tai jie visi kažkiek į apačią. Ai, bet ir nesiveda daug į apačią, nes skirtimas yra. Bet žodžiu, šiaip tai BNC. Nu, šustriausias BNC. Šustriausias yra čia. Dar galima grup dėlėjų pasipyti tas pats, nu tai čia jie visi. O, įjung dar atgal. O šitas, kuris yra? Čia va, kur krenta, tai tas, kur durysi. Nu tai realiai be BNC, tai. Bet matai, vėl reikia turėti omeny, kad 8RS340 yra dabar 105 nustatyta. Tai jisai gauna, žiūrėk, jis daugiausiai galios gauna iš amp. Prie 100 Hz, pavyzdžiui, 8F300 prie 100 Hz 15 W yra ir jisai prie 100 Hz daro beveik tą patį, ką šitas darys. Na, tai va, jam ir W reikia belekė. Tai jisai daug, daug jėdresnis, aišku, ir šitas tas pats bus, BNC. Jisai labai daug galios norės. Jam reikės va be klipo 105 W, kad jį banotų gerai. Tai matai, 105 W prie 4 ohmų, tai nėra baisi problema. Jo, bet 8F300. Tai juokas. Nu tai va dabar įdėsiu, pažiūrėsim, kas bus.
čia galbūt maksimum SPL nerodo, nes matysis per kompo kažkas gal varžos. Nu tai dar plius reikia tas, kad jie kiti visi 8 ohm, nu, o tas taip, yra 4. Taip, bet čia jau rodo vis tiek verta, manau, 8 F300 dieną. Nu, o tai yra abudu? Dabar, jo. Nu, dabar tai idėjas ir bus aišku. Nes tas vis tiek yra arčiau su prie šitu, to BNC. Bet su šitu ampu, tai aš net nebejoju, kad žinok, gali būti geriau. Tai aš manau. Dabar prie tokios galios, kas yra. Nu, žodžiu, reikia bandyti. Tai teorija, žodžiu, yra tokia. Sudėjom vakar tos priežbosius. Ir nuo pat pradžios paleidau. Kažkas tai buvo negerai, neteisingai žemiau. Jeigu kirtimas žemesnis negu 60 Hz, tai atrodo, kad net fazė susiverčia, tas garsiakalbis visiškai neturi energijos, nes jo yra mažas QTS'as labai. Jisai yra daugiau skirtas tokiom didesnio tūrio ventiliuojamom dėžėm. Čia tos durys kaip ir tikrai nemažos, manau kažkas tai apie 20-30 litrų. Aišku, jo šitokios apgaulingos, nes čia va yra gylio mažiau, bet žodžiu, kai sukerti šiam hercu apačią, tai nu atsiranda ta jėga, bet jinai tokia, nu kaip į tuščią baleiką daužytum ir realiai nėra tokios energijos, kaip norėtųsi. Aišku, nėra labai ko pykti, nes stiprintuvas gan prastas, jie yra 8 ohmų, tai gauna jie tikrai ten po 50, gal po daugiau kažkiek tai vatų, tai žodžiu, nėra labai ko baisiai norėt, bet net ir tyliai klausant pačioj pradžioj, nu nėra tos energijos. Pats garsiakalbis yra žiauriai geras, bet tiesiog kadangi QTS'as 032, tai nu nepatinka jam tose duryse dirbti. Tai dabar vat, peržiūrėjom 4 kitus variantus, atrinkau vieną BNC modelį ir turim dabar vietoj kaip tik 8F300, būtų gerai dar 8F200 pamanyti, bet tiks ir 300. Tai paimu dedu ir žiūrim, kas daras, nes kaip ir daugumai gal net ir būtų viskas gerai, bet aš truputį netokio rezultato iešku. Noriu, kad lūptų taip, kad nu, kaip geras pro kolonas. Tai bandom, eksperimentuojam ir jeigu 8F300 bus plus minus geras variantas, tai reikės arba 4 ohmus žiūrėti, nes jisai turim dabar 8 ohmų. Arba tuos BNC, tie aišku ženkliai brangesni, bet nu, šitie garsiakalbiai dar gerokai brangesni, tai nes šitų yra vienetas, man atrodo, ten apie 250 eurų, tai jau ir taip yra brangu. Žodžiu, einam dirbti. Gal suremontuosiu. Taip, patie. Gal jis. Tai šitos tai bus, bet kokia atveju. Tik neaišku, kaip priklijuotas bus, ar priklijuotas, ar brusiuktas originaliai. Man tai patinka čia kaip bus. Kas? Juodos lūpų. Aš galvoju tu apie duris. Reikia šitai pasižymėti, kur pjauti maždaug ir pjauti. Aišku, aš čia turbūt beveik ant juodo nieko nematysiu. Man gal kažką... Aikt! Tai ir su to nesimatys turbūt. Maždaug čia. Stiklijuos. Va, nu tai kaip tau gali nepatikti? Juodos lubos. Robotukas. Lemba, kažin tikrai revaris nedirba, nusipirkčiau, šiandien ir apirkčiau. Pavydėjau. Lapas tik jis smilkalų. Panašu. Žakona dar dirbo, dėkį dvylį, patyriau. Nieko gero nebus. Bus ne podiumas, o bus durų pjaustymas, šiaip nedaug trūksta realiai. Valkiai pjausti? Nu va čia va reikia išpjauti dalį. Nes kiek čia jisai netelpa.
Nu, realiai ten lystų, tai va tai va būtų gal net ir good. Va reikia va tiek. Tai čia tai easy, toj viskas. Ir tu suvirinsi. Nes čia nedaug trūksta. Čia nedaug visai reikia. Ko jis neįsideda, brūdas? Nes dėjimą blogai išpaišė. Bet bus gerai. Nu, realiai, nu, tai per visą žiedą realiai netelpa. Tai du comai grubiai. Tai reikia imti ir žymė dabar, čia kiek va čia va reikia pjauti. Stie gal tarpuką bent kažkokį reikia palikti. Arba nebent bandyti daužyti. Ne, tai da duris lankstyti. Nu, taip gali būti. Ne, nu, tai va čia va vieta reikia va šitą visą iškilimą realiai išpjauti. Arba reikia, žinai, kaip daryti. Reikia čia įpjaut, šitą išpjaut ir šitus užlenkt. Ir tada gausis, nu, tipo. Geriau būtų be virinimo. Tai virintai čia nėra labai būtina. Kad į kitą pusę nepraeitų. Tai matai ir langas. Ne, tai čia galima ir be virinimo, užkliuosim bitumą, bet reikia tiesiog imti ir pjaut. Reikia imti pasižmėti. Progresuojam toliau. Va taip, va, atrodo visai gražiai mėlynas spalva atrodo. Tai dabar visi bus mėlyni kol kas. Tai dabar įklijuoti taip reikia, kad tiesiog laikytųsi, o paskui liesim čia tokio brudo su, kur čia, va, kvarcinio smėlio maišas, rezino belė kiek. Ir liesim visas duris, kad čia biškiai gautų daugiau masės, ne tik kaip su bitumu, aišku, užkliuosim turbūt ir bitumu. Bet kad pagrindas visas įgautų masės, nes čia yra taip gan įdomiai surinkta ir tos plasmasės barsta tarpusavį. Kadangi tas midas turės jėgos irgi ir priežuos iš čia, tai turi būti gan tvirtai. Va taip dabar va atrodo. Nu va, dabar jau padarė midui vietos, skylė. Aišku, užizoliuosim dabar čia viską, būtų gal ir gerai pavirinti, bet nenorim labai virinti, nes viduj neaišku, kas gausis, tai geriau čia izoliacijos ir laikys šimtą metų. Mūsų užpilas kol kas. Neaišku, ar jisai jokių problemų nepridarys, nes būna, kai jie bloškė padedė. Jeigu problemų čia bus, tai bus labai blogai. Kai padedė kažkur kitur, ne ant durų, jinai būna kreipiasi, bet šiaip Volvo jin tokia standesnė, tai gal ir viskas bus gerai. Tai papilta, čia esminiai dalykai yra aplink priešbosį masę suduota ir tvirtumo. Čia dar bitumo bus vietas. Čia net ne priešbosis, o midas. Bet piktas midas. Ir dvi linijos, kurios toros yra, tai va šita ir ta, tai išlyginio lankstymo tokio neduos. Na ir tada bitumo, aišku, dėl masės, kad mažiau rezonuotų. Man to galvos dangtelis nuimtas jau, kurį... Šeštą gal. Jau daug kartų, sunku pasakyti. Aš lubas šveičiu jau 3 valandos, nes tai ten nubėgu, tai tą, tai aną darau. Žodžiu, tai va čia yra nusilupa medžiagėlė ir lieka toks porolonas. Ir jisai šiaip nėra sunku. Jisai gan lengvai skutasi su dratiniu šepečiu, bet užtrunka vis tiek laiko, nes kai būna kokių audinių, kur atkibė jau, tai ten būna paleistas porolonas su klėjais, viskas suvirė ten ir tada skusti, tai nei mechaniškai, nei chemiškai neišeina problemos. Tai čia juokas palyginus. Tai va, toliau kas... Pabaigsiu lubas ir viskas, mano kaip ir daugiau nieko nebėra daryti, nes neturiu aš medžiagos. Čia šitie jau dalykai nudažyti. Tai realiai, jeigu turėčiau medžiagą, tai laisvai būtų galima padaryti juodas lubas Volvo. Aš nuo 7 atvažiavau, dabar kiek yra 2. Tai kokią 5 valandą, jeigu aš jau būčiau dirbęs non-stopu prie jo, tai 5 valandą jau būtų buvę sudėtos lubos juodos. Čia renkam, manto renkam, tai visi bendrom jėgom, tai ten šokam ir tikriausiai bus padaryta visko po truputį, bet niekas iki galo. Bet nieko nebus iki galo pabaigta.